Labas. Kaip matote, esu skautas, keliautojas, dovės žygių vadovas bei istorijos mokytojas. Todėl šiandien su jumis pasidalinsiu keletą įdomių istorijų ir papasakosiu, kas yra skauto kuprinė, kokios paslaptys slypi skauto kuprinėje. Kaip matote, norint keliauti, ko reikia? Turbūt dauguma atsakys, kad reikia pinigų. Jūs būsite visiškai teisūs. Pinigai, laikas, kryptį. Reikia žinoti kryptį, kur tu keliausi. Nesitiktinai žmonės jau senovėje sugalvojo 4 pasaulio kryptis, tai šiaurė, pietus, rytus ir vakarus. Kad žinotų, kur keliauti, kaip nepaklysti. O keliavimo priemonių yra begalės. Galima skristi, plaukti, važiuoti traukiniu, galima vykti triračiu, paspirtuku, automobiliu, mikroautobusu, dviračiu, galų gale žirgu, asilu, vežimu ar pėsčiomis. Keliaujant, labai svarbu mums yra gerai pakrautas telefonas. Vyresnis žmogus, kuris nepaklystų, žinotų kelią, kryptį, kur eiti ir panašiai. Ir labai svarbu, jeigu šitų dalykų nėra, tai žinios ir jų pritaikymas. Kaip manot, ar daug daiktų reikia pasiimti į kelionę? Jeigu keliauju, pavyzdžiui, į Ameriką, Afriką, Aziją, keliaujant po Europą, po Lietuvą, man jau išties prireikia nedaug. Jie visi tilpo štai į šitą kuprinę, kurią matote priešais save. Kas joje slypi, aš jums ir atskleisiu per šią pamokėlę. Tai šie daiktai matote čia išdėstyti, išdėlioti ir paruošti kelionei. Ir svarbiausias, aišku, skauto atributas, tai yra kaklaraštis, kurį pažins visame pasaulyje, uniforma, dėžutės paslaptingos, kurios parodysiu, ką jis slepia, vanduo, kojinės ir visa kita. Bet pradėkim nuo pradžių. Žinoma, keliaujant į kitą pasaulio šalį, mums labai svarbus yra asmens dokumentas. Bet čia matote vieną seniausių pasaulio rastų asmens dokumentų, pasas ar ne, rastas Egipte 722 metais. Dar prieš 100 metų Lietuvoje pase buvo vaizduojama ne tik nuotrauka, vardas, pavardė, bet ir buvo įrašoma veido forma, koks ūgis žmogaus, akių bei plaukų spalva, kuo užsiema tas žmogus, kokios ypatingos žymės, pavyzdžiui, turi apgamą ant veido arba strazdamas. Keliaujant labai svarbi yra, sakiau, kuprinė, kurios paslaptis aš atskleisiu. Jeigu jūs neturite kuprinės, bet skubiai kažkur tai susiruošti, jūs galite tą kuprinę greitai pasidaryti per 4 minutes iš kelnių ar megztuko. Matote kelis pavyzdžius, kaip pasigaminti kuprinę. Jeigu to neturite, esate kažkur miške ir jums reikia kuprinės. Miškas yra laboratorija, klubas ir šventykla viename, kaip sako skautai kurijas, Lordas Baden Poweris. Galite iš pagalių, galite iš žemės pasidaryti savo kuprinę. Dėmesio. Vienas iš daiktų, kurį dabar atskleisiu. Jūs turėsite įsižiūrėti ir pagalvoti, kokį daiktą labai svarbu nešasi šie žygeiviai skautai. Taip, jūs esate teisūs, tai virvė. Virvė labai svarbus atributas, labai naudingas ir reikalingas. Ir žinote, jis gali išgelbėti ir gyvybę. Prieš maždaug 20 metų mes su draugais buvome suskaudusi ant tilto Palangoje ir matome, kuomet keli jaunuoliai iššoko į audringą Baltijos jūrą. Ir jie išsigando, nes pamatė, kad neišplauks į krantą, pradėjo šauktis pagalbos. Daugybė žmonių puolė rišti diržus, tiesti jiems tuos diržus, tačiau jis įėjęs į kabinę, diržas nutrūkdavo ir tuomet mes panaudojome virvę. Sušome virves ir jų dėka šie vaikinai įsikabino į virves ir neleidom jiems nuskęsti, kol atvyko pagalbą išgelbėti. Taigi, virvė gali išgelbėti jūsų gyvybę. Svarbu iš ties ne kiek mokė virvės mazgų, tačiau kaip mokė juos pritaikyti. Šiame paveiksliuke jūs matote daugybę įvairių mazgų, kurios galima pritaikyti, tačiau ne visi yra labai reikalingi. Dar vienas virvės panaudojimo būdas yra įveikiant kliūtį. Matote, keliamės per upę, kuri pastojo mums kelią. Kitas dalykas, jūs galite virvę panaudoti vietoje diržo.
Ir virvė visada bus su jumis. Neužims daug vietos ir visai stilingai atrodyt. Iš virvės jūs galite daryti puikiausias dovanas, komoliukus, draugystės apyrankės, medalikėlius įvairius ir dovanuoti savo draugams. Virvės pasigaminę pakabuką jūs galite panaudoti savo raktų ryšulėlį nešioti. Galų gale virvę galite panaudoti miške, ištempus savo hamaką pririšti. Kartu su manim kelionėje dažniausiai būna ir lietpaltis. Arba palapinsius. Jis saugo ne tik nuo lietaus, ar šalčio, ar vėjo gūsių, bet jį tinkama ir miegoti. Panaudojus virvę ir palapinsius, jūs galite puikiausiai, saugiai, sausai išmiegoti. Vienas iš tokių išradimų, kuriuos turi skautai, tai yra jokingai skamba, bet labai praktiškas dalykas, tai yra pašikniukas, pasėdukas. Taip, ką jis reikalingas iš tikrųjų? Na, čia man tai vieną mergaitę užsidėjus ant galvos, kad nuo lietaus apsisaugoti. Tačiau pats žodis pašikniukas reiškia, kad jį galima prisitvirtinti prie užpakalio ir nesušlapti. Jis yra labai universalus. Galite jį naudoti atsigaivinimui, galite naudoti įpūsti ugnį, galite naudoti vietoje pagalvę susivynioję miegoti. Jis yra labai minkštas ir patogus, yra lengvas. Tad kuprinės vietos gal šiek tiek ir užima, bet jis yra lengvas ir to net nesijaučia ir jis labai gerai atsiperka. Dabar noriu įspėti, kad būtumėt iš tikrųjų labai atsargus, norint naudoti peilį ir degtuką turite būti budrus ir aišku, tai daryti naudoti su vyresniųjų priežiūra. Taip, mane kuprinė visada yra peiliukas arba atlenkiamas arba štai toks. Aplink peilį pas mane dažniausiai yra apvyniota izoliacinė juosta. Na ir labai naudinga klijuoti kažkokias skyles, tarpus arba užkimšti šnekančių kaimynai burną. Jokauju. Degtukai. Žinoma, jie skirti susišildyti, įžiebti ugnį. Tačiau turite vėlgi būti atsakingi šioje situacijoje, nes ugnis gali sukelti gaisrą. Ir ugnį galima kurenti tik tam įrengtose vietose ar pačiam įsirengtoje vietoje, saugioje vietoje. Apie ugnių rūšis aš jums nepasakosiu, o gal kitą kartą papasakosiu, kad jų yra įvairiausių šulinėlių, tipo žvaigždutės, tipo švediško, degvo tipo ir kam jos skirtos, irgi galbūt papasakosiu kitą kartą. Mano kuprinė yra iš tiesų keletas įrankių, universalių, tam, kad nereikėtų naudoti, kad nereikėtų pirkti plastiko įvairaus, tai yra sulankstomas šaukštelis, ir sulankstamas puodukas, kur tu gali bet kada įsipilti vandens iš kokio fontano, krano ir taip toliau. Jeigu tu tokio šaukšto neturi, bet turi peilį, tu gali tą šaukštą pats pasigaminti. Paprasčiausiai riešutmedžio šakelę nupjauti ir tau bus toksai greitas šaukštas. Jeigu tau šaukštas netinka, tu gali pasidaryti ir šakutę. Įpjovus su peiliu šakelę galima pasigaminti lengvai, kaip čia pavaizduota, šakutė. Būtinas dalykas kelionėse visuose yra vanduo. Ne Coca-Cola, ne Fanta, bet būtent vanduo. Nes jį nuima troškulį, ar ne? Butelaitis plastikinis, jį galite sulankstyti, kuomet kad neužimtų daug vietos ir nukeliavus kitur, vėl radus šaltinį prisipildyti ir išlankščius prisipildyti. Vienoje iš šitų dėžučių paslaptingų pas mane pirmoji pagalba. Ką aš ją vadinu tai? Žvaigždutė. Jos yra visose parduotuvėse praktiškai, vaistinėse. Esant užgultai nosiai, jeigu įkanda uodai, vabzdžiai, jeigu skauda galvą, jūs panaudosite štai tą mažą, bet galingą dalyką, tai žvaigždutė vadinamą. Taip pat su manim visada yra šioje dėžutėje pleistras. Jeigu atsiranda mozoliai arba kokie kiti nutrinimai, galų galiai įsipjuotėte, na, tai puikiai priemonė
išgydyti žaizdą savo ar draugui. Švilpukas. Turbūt kiekvienas iš jūsų esate girdėję, o gal net matę filmą Titanic. Titanikas 1912 metais pastatytas vienas didžiausių pasaulyje laivų, kuris dėja nuskendo. Buvo laikomas nepaskandinama, bet nuskendo ir žuvo daugybė žmonių. Tačiau filme vaizduojama viena moteris, kuri išsigelbsti švilpuko pagalba. Jis labai garsiai švilpia tuomet, kuomet jūs negalite prašaukti, kuomet jums reikia pagalbos, kuomet jūs norite susisiekti su kitais žmonėmis, miške ar kažkur kitur, užtenka jums švilpelti ir jūs išgirs. Dezinfekcinė priemonė. Štai tokia maža, nedidelė. Butelaitis visada yra su manim, kad dezinfekuoti rankas, jeigu aš neturiu kitų priemonių, jeigu aš tu vandenį, kuris skirtas išgerti, ne, tai dezinfekcinė priemonė puikiausiai nuims jūsų bakterijas, dezinfekuos galbūt netgi ir žaizdą. Šitoje dėžutėje visada su manim yra dantų šepetėlis ir dantų pasta. Minimaliai, nedidelį, daug vietos neužimantis, tačiau labai praktiški, rytą ir vakarą naudojami. Folijos lapelis. Nebūtina neštis visą ruloną folijos, užtenka pasimti lapelis arba keletą lapelių. Jie puikiausiai susilanksto į smulkiausią gabalėlį, yra lengvas ir praktiškas ir praktiškumas. Kurį panaudoti? Tai pirmiausia, jūs galite iš čia pasigaminti keptuvę. Prie žygio metu galite kepti kiaušinius, maistą susivynioti bulves, bananus. Galų gale pasigaminti iš jo taip pat galite šaukštelį. Ką ir dabar parodau. Vieną minutę ir jūs turite primityvų šaukštelį. Visada man kelionėse labai praverčia du dalykai. Tai armonikėlių dambrelės, jie telpa į kitą dėžutę. Jie neužima daug vietos, bet yra labai smagus dalykai, kuomet esate prie laužo, kuomet esate draugų kompanija, o galų gale gal vienas prie laužo medituojate. Ir jie tapo į tą pačią vieną mažą dėžutę. Visada mano kuprinėje rasite antidepresantų vadinamų. Tai yra džiaugsmelis, pakeliantis nuotaiką, kuomet esate pavargęs, kuomet nebeturite jėgų ir nuotaikos, jums visada padės koks nors javainio batonėlis arba snigeris. Jis suteikia energijos, suteikia žvalumo, ar ne, ir jūs galite toliau tęsti savo kelionę. Kaip prie pirmosios pagalbos netgi priskirčiau. Kuomet keliauju kažkur tai miškais, laukais, lazda yra nepamainomas dalykas. Jo gali nuginti šunis, jo nuo senų senovės piligrimai nešiojo su savim lazdas, kaip piligrimo ženklą, netgi kalėdų senelis turi lazdą. Ne? Ir jo panaudojimo galimybės yra didžiulės. Ir neštuvų gamyba, jeigu kažkas atsitika nelaimės surišus dvi lazdas, galima pasigaminti štuvus. Ir, kaip sakiau, šunų nubaidimas, kliučių įveikimas ir taip toliau. Mano kuprinė visada yra ir daug vietos neužima adata ir siūlas. Na, jis kitas ne tik sagai prisiūti ar kažkoje įplėšimą sulopyti, bet ir nustatyti kryptį. Jei jūsų telefonas išsikrovęs, jūs galite puikiausiai panaudoti adatą. Ir ant lapelio vandenyje, taip kaip pavaizduota, išsiaiškinti kryptį, kur yra šiaurė, kur pietus ir tai vakarai. Taigi, mėlyje išgėviai, nepamirškite, kad kuprinė tai jūsų dalis. Ir tai, kas joje pavaizduota, įvairūs vėliavėlės, simboliai, atšvaitai, jie visada praverčia jūsų kelionėje. Todėl linkiu susikrauti savo kuprinę. Nebūtinai tai, ką aš paminėjau, bet susikurti savo kuprinę, savo dėžutes ir keliauti pažįstant ne tik pasaulį, bet ir save.